Mm. Sunaryk. Aldrius. Aldrius. Sveiki visi. Ačiū, kad ramėt. Kas geresnio premjerio? Kai būsiu premjeras, tai bus tau geriau. <laughs> ne, ne, bėjau. visiems bus geriau. Tai bus socialinė abejo. taika, gerovės valstybė ir labai daug patronų. Aldrius, žiūrėk. Taip. Tai mano jau sena tema ir aš turbūt daugelį užknysau, bet aš knysiu iki galo. Mm -hmm. Tai yra Gabrielius Lansbergis, jo vaikai ir tarnyba Lietuvos kariuomenėje. Mm -hmm. Žiūrėk. Anadienčio buvo Kyvinės sąjungos tarybos posėdis. Gabrielius Reižė kalba apie tai, kad reikia galvoti apie nepopuliarius sprendimus, apie tai, kad reikia rūpintis valstybės saugumų ir panašiai. Turėt prabangos nebūti kaip Suomija. Jo, aš tau dabar cituoju. Aš atsiprašau, bet karo akivaizdoje, to ko priešo akivaizdoje, kartais galiu prarasti ir mandagumą. Dėl to, kad aš kalbu apie savo, jūsų vaikų gyvybės ir ateitį, tu atleiskite, jeigu kartais pasirinktu griežtesnį žodį, sakė Gabrielius Landsbergis. Kol kas to šiandien iki galo nematau, kaip ir nematau diskusijos apie šauktinius. Į nepopuliarį tai leiskite man, kaip jūsų sustvarkiusiam su poliarumu žmogui, pakalbėti šią temą. Kol nei viena kita valstybė kuri yra tokioje geopolitinėje situacijoje, neturi prabangos neturėti šauktinių kariuomenės. Suomija, Izraelis, Pietų Koreja, labai sunkiai randu argumentus paaiškinti ten kolegom, kodėl mes to neturime. To stabu. Aš kai sakoma, abiem rankom už. Hmm. Kad mes to neturime. Okay. Ne, žiūrėk, ne, Algi, mes neturime visuotinio šaukimo. Ne. Mes turime loteriją. Taip. Tai yra čia, realiai. Tai yra visuotinio šaukimo forma, nes mums tiek daug nereikia, kitaip sakant. Mes tiek daug nepaėgiam suvirškinti. Taip. Čia, čia yra skirtingi Skitai, dalykai. Taip. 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 Ja. Ir matai, nu, va, yra supranti, tarkim, virkelimas Konstantinas ir Augustas Gabrielius, Lansbergiai. Aš dabar nesimenu, kuris vyresnis, kuris jaunesnis, bet bent jau vienas iš jų šį pavasarį gavo šaukimą į karo medicinos komisiją pasitikrinti šaukimui. Pavasarį, kiek aš žinau, jo nepašaukė, galbūt jį pašauks rudenį, aš tikiuosi. Nes, nu, klausyk, kada partijos, kuri uh, labiausiai gitavo už visuotinį šaukimą ar šaukim, šauktinių tarnybos atkūrimą pirmininkas, kalba apie savo vaikų ateitį, kalba apie visuotinio šaukimo įvedimą, tai yra totalinio šaukimo. Nu. Ir jo paties vaikai netarnauja? Nublemba. Nu, aš suprantu, čia yra dvigubis standartai ir taip toliau, bet gal tarnaus, gal ką tu turi. Tai, ne tai alkit, aš sakau, tai aš at, turiu uh, vilti, uh -huh. rožinę tokią, nu tai. gerai, ne rožinę, mėlyną, nes tai. rožinės tai, tai čia mergaitė. Kad šį rudenį suprantė, abu... Ir tai ką tu darysi tada? Atsiprašysi? O jezu, aš pašlovinsiu jį. Aš įdėsiu pas save ant profilio Facebooką, e, suprantė, abu du juos. Gerai. gerai. Ir atsakysiu, o, bamba. Nu, gerai. Tai tikimės, ka, kad taip ir bus. Taip turėtų būti. Taip turėtų būti. Kaip ta pinas šiandien šlovina šitą kaip jį palaičiką. Ne palaičiką, jisai viadas. Nu, tvarku, bet viadas, tai palaičikas. Ar tikrai šiandien yra vien tik palaičikas viada? Tapinas nu, prašė, kad ten... Ne, nu, aš tu ne, niuansų nežinau. Okay. Bet, bet realiai suprantu, bent jau kaip jisai pats yra daręs ant tuos tyrimus savo, kad viada ir palaičikas yra tas pats, tik tai ten kažkas tai dažnai promakliavotų. Mhm. Bet... Šiandien jau paustą apie koleičką nežodžią, bet nu, aš neapsimsiu. No. Faktas tai, kad viada dabar yra ok, according tapinas ir aš ten tikrai mm. užvažiuosiu no. klausus. Okay. Gerai, tiek to aš nevažiuosiu. Aš gal ten užsipilsiu, kad nors. Ne, gerai, bet grįžtam prie šaukimų. Mm -hmm. Jis gerai paminėjo, žinai, ir Suomiją, mm -hmm. ir kitus dalykus. Mm, ir Izraelis, ne? Nepaminėjo tiesa jisai Lenkijos, nes šiuo metu Lenkijoje vyksta labai rimta diskusija apie šauktinių tarnybos atkūrimą. Ir tu nustepsi, bet vieni pagrindinių visuotinės šauktinių tarnybos atkūrimo, nu ne tai, kad oponentų, bet, sakykime taip, abejojančių jų yra kariškiai. Okay. Kaip ir pas mus beje, kas okay. pats. Ir aš tau pasakysiu paprastą dalyką, kodėl. Kariškiam, kurie pavadovavo profesionaliam kariam, mm -hmm. kurie ateina, žinai, motivuotai būti kareis, labai nesinori grįžti prie šauktinių, su kuriais yra daug krušliavos. Mm. Aš iki šių trigrašių Lenkija yra didelė šalis ir ten šaukštyniai visai nebūtinai reikalinga tokia sistema. Bet vėlgi tai yra pamatas. Matai, žiūrėk, nors. Lenkijoje dabar yra iš esmės uh, savanoriška uh, tarnyba, tai yra jie, jie kol kas prirenka tiek, kiek jiem reikia, mhm. bet jie planuoja stipriai didinti savo ginkluotas jas pajėgas. Mhm. Ir jie jau dabar skaičiuoja pirmas dalykas, kad jiem vien iš savanorių nelabai pavyks. Antras dalykas, jie apskritai galvoja, kad uh, jiem reikia suomiško modelio, mhm. kad kada visi vyrai, Ir norinčios moterys yra normaliai prasukami per karinę tarnybą, apmokomi ir paskui pervedami į aktyvų rezervą. Labai, labai didelė. Nes kur yra, pavyzdžiui, tarkim, visi išteka, kaip ir Gabrielius ir kiti suprantį kalbą apie Suomiją, aš žinai, šauktinių tarnybą, ten, ten yra toksai dalykas, kad Suomija pasižymė ne to, kad pas juos šaukimas yra visuotinis. Pas jos yra visuotinis aktyvus rezervas. Tai šaukimo pasiekme. Palauk, bet tai čia, matai, tu gali pašaukti, jis eiti tarnaus, jau uh -huh. jį gali pamiršti. Bet tai dažnai pašaukia pratezanai. O, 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 o Suomija, suprant, jį stabliai prasuknėja, taip kaip šitas dalykas daromas Izraelija. Ir Šveicarija. Nu, ir Šveicarija, suprant, ir, ir, ir kur suprant.